Karalystės keliai. Tebūnie tavo, o ne mano valia. Tai pagrindinis kelias vedantis į Dievo karalystę. Kai Jėzus, Dievo sūnus, per įsikūnijimą ateina į šį pasaulį, jo laikysena yra ši. Štai ateina vykdyti tavo, o mano Dieve, valios. Jaunas žydas nuo 12 metų buvo įpareigotas laikytis įstatymo, taip pat ir keliauti kaip piligrimas į Jeruzalę. Jo idealas yra būti įstatymo sūnumi. 12-metis Jėzus teigia, kad jis tėvo sūnus. Jėzus myli ir gerbė įstatymą, tačiau gyvena atsigręžęs veidu ne į įstatymą, bet į tėvą. Tai nesikerta su paklusnumu tėvams. Jėzus iškeliavo su jais ir grįžo į Nazaretą. Jis buvo jiems klusnus. Visa dangaus karalystės pilnatvė yra Jėzuje Kristuje. Šios pilnatvės paslaptį apreiškia pats Jėzus sakydamas: mano maistas vykdyti tėvo valią, kuris mane siuntė, ir baigti jo darbą. O gyvenimo pabaigoje iš jo dėkingos sielos kaip meilės giesmė išsiveržė: aš tave pašlovinau, Dieve, žemėje atlikdamas darbą, kurį buvai man davęs nuveikti. Kaip svarbu kiekvieną dieną atsiverti tėvui su dėkingumu ir tarti: dėkui, Tėve, už šią naują dieną, tebūnie tavo valia, o ne mano. Ir maitintis Dievo valia, stengiantis visada gyventi dabartyje, Dievo akivaizdoje, kuri yra amžinajame dabar. Taip pat ir dienai baigiantis galime tarti: tave pašlovinau, Tėve, dirbdamas šios dienos darbus vienybėje su tavo sūnumi, mano garbinamu mokytoju tavo šlovei. Kiekvienas, kas tik vykdo mano dangiškoje tėvo valią, yra man ir brolis, ir sesuo, ir motina, sako Jėzus. Jei visada ieškome ir ar priimame tėvo valią, išlaisviname iš netvarkingų savo prisirišimų ir vis pilniau tampame vieną su Dievu, tuomet matome, kad Dievo karalystė nėra kažkoks priedėlis, esantis atskirai nuo mūsų. Vykdydami jo valią, mes esame Dievo karalystė, Dievo džiaugsmas, esame Jėzus, jo mylimasis sūnus. Čia slypi gyvenimo pilnatvė. Tikras šventumas yra vienybėje su Dievu. Šventoji Teresė sako: tikrąją vienybę labai lengva pasiekti su viešpaties pagalba. Jei mes stengiamės ją pasiekti ir laikome valią susijusią tik su tėvo valia, o kaip verta trokšti šios vienybės. Laiminga siela, kuri ją pasiekė, nes ji gyvens rami šiame gyvenime, o taip pat ir kitame. Tokia siela aiškiai mato, kad jis geriau žino, ką daro, negu jinai, ko trokšta. Kas yra aukščiausias tobulumas? Žinoma, ne vidiniai džiaugsmai, ekstazės, vizijos, pranašavimai, bet kai mūsų valia yra susitapatinusi ir susitaikiusi su Dievo valia, jog bet ko mūsų supratimu jis nori, ir mes visą savo valią trokštame ir taip pat džiaugsmingai priimame,
tiek malonius, tiek karčius dalykus, suvokdami, kad to nori Viešpats. Meilė, jei ji tobula, turi tokią jėgą, kad pamirštame savo malonumus vardant to, kad pradžiugintume savo mylimąjį. Visiela susivienyje ir persikeičia su Dievu. Tuomet, kai dvi sielos ir Dievo sutampa į vieną ir nėra nei vienoje iš jų tokio dalyko, kuris atstumtų kitą, tad Dievas daugiau bendrauja su ta siela, kuri yra toliau pažengusi meilėje. O tai yra tas pats, kas turėti valią labiau priderintą prie Dievo, o ta, kurios valia visiškai ją atitinka ir yra į ją panaši, yra visiškai susivienysi ir persikeitusi į Dievo atgamtinių, į Dievo valią, į patį Dievą atgamtiniu būdu. Meilė tiesai, atsižadant paties savęs ir savo paties tiesos, kas išsilaisvina iš ankstesnių programų, visur atranda tiesą, džiaugiasi ją, ją priima ir taip tampa turtingesnis. Šventoji Teresė sako, nuolankumas yra gyventi tiesoje. Nuolankusis suvokęs Dievo didybę ir savo niekumą, stojas į aš esu akivaizdą, suvokiu, kad esu tas, kuris nesu. Tačiau iš begalinio aš esu dosnumo, aš esu viena su juo, esu viena su pačiu Dievu. Tyla yra būtinas kelias, norint eiti į sąmonės karalystę ir į dangaus karalystę. Visa tai yra viena. Egzistuoja tuštumos tyla, kelianti įtampą, blogą savijautą. Žmonės ją bando užpildyti televizijomis, tauškalais ir triukšmais. Bet egzistuoja ir pilnatvės tyla, kur bendravimas tampa gilesnis, dėmesingai įsiklausęs į tokią tylą, pabunda viduje giliai mūsų būtyje esanti rimties ir ramybės dimensija. Dar egzistuoja teologinė tyla, kupina paties Dievo. Ši būdinga dangaus karalystei ir gali būti mistinė tyla, šventosios dvasios vaisius. Mistinė tyla yra dieviškai dinamiška, nes veda į pilniausią perkeitimą į patį Dievą. Šventasis kryžiaus Jonas sako, vieną žodį ištarė tėvas, ir tai buvo jo sūnus. Ir šis žodis byloja visuomet amžinoje tyloje. Ir tyloje jis turi būti išgirstas iš pačios sielos gelmių. Alkstantis šio Dievo žodžio instinktyviai ieško tylos ir vienatvės. Ten yra tikrieji išminčiai. Nes šiame žodyje slypi išminties lobiai ir paties Dievo mokslas. Nebili muzika, skambanti vienatvėje, pasotinanti ir meilė, pažadinanti vakarienį. Šitaip patiriamas ir ragaujamas visur esantis Dievo artumas. Šitoje vienatvėje siela pailsi ir atgauna prarastas jėgas. Kai sukurtas pagal Dievo paveikslą žmogus,
pasiklysta šioje bekraštėje vienatvėje, jis atranda save ir tampa dievybės šlovinimo dėkojimo jai himnu. Ir jaučiasi esąs vienybėje su visais žmonėmis. Taip žmogus tampa nuolatiniu užtarėju, kaip Jėzus. Senoji Karmelio regula tvirtina, iš tylos ir vilties semsitės savo jėgą. Tyla yra kaip didžiulis bedugnis vandenynas, be krantų, pilnas ir kupinas Dievo. Viltis mums leidžia nardyti šiame vandenyne, vis toliau nuo proto triukšmo, kad įgytume vienintelį ir aukščiausiai gėrį. Dievas, mūsų tėvas pamilo mus ir maloningai suteikė mums amžinos paguodos ir geros vilties. Tai viltis, kuri jums atidėta danguje. Mūsų didžiojo Dievo bei gelbėtojo Jėzaus Kristaus šlovės apreiškimas. Apie sielą, kuri anksčiau buvo paklydusi, Viešpats sako, dabar ją viliosiu, išvesiu į dykumą ir prašnekinsiu jos širdį. Ši dykuma yra kiekviena iš mūsų viduje. Kaip svarbu leistis išvedamiems į ją, toli nuo minčių, troškimų ir jausmų, bei įsiklausyti į vidinį balsą. Palaimintoji Elžbieta rašo vienai draugei, pasaulietei. Prašau už tave ir saugau tave savo sieloje, šalia Viešpaties. Šioje mažoje slaptoje šventykloje, kur jį sutinku kiekvieną dienos ir nakties valandą. Niekados nesu viena. Mano Kristus yra ten visada, melzdamasis manyje. Ir aš melzdamasis su juo. Ir tu, kaip aš, turi įsirengti mažą celę savo sieloje. Ten Viešpats, kai susinervinsi, greitai užsidaryk joje. Ir viską jam patikėk. Iš pradžių tenka pasistengti, kai viskas sukyla mūsų viduje, tačiau pamažu, Viešpačiai padedant įstengiame laimėti. Malda yra polisis. Tai visiškai nuoširdus prisiartinimas prie to, kurį mylime. Tai buvimas šalia jo, kaip vaikas būna motinos rankose, leidžiant išsiskleisti širdžiai. Jėzus sako, palaiminti turintis vargdienio dvasę, jų yra dangaus karalystė. Vargdienio išmintis veda prie maldos, kurioje vis mažiau žodžių ir vis daugiau tylos, prie vis didesnės vidinės tuštumos, kurioje įsispaudžia dvasės žymės. Kai valios sugebėjimai visiškai nutyla, priimdami savo radikalų skurdumą, jie leidžia giliau žvelgti ir įžengti į šį apgaubiantį Dievo artumą, pilniau atsiduoti jam ir užduočiai, kurią jis mums patikėjo gyvenime. Ko nereikia daryti, anot Šventojo Kryžiaus Jono, gali būti taip, kad Dievas stengsis sielą laikyti toje tylioje rimtyje, o ji atkakliai bandys šūkauti, vaizduoti ir stumtis į priekį, pasitelkusi suvokimą, kaip daro vaikai, kurie motinų nešami ant rankų, spardosi ir šaukia, norėdami eiti patys. Nors šitaip nei patys eina, nei leidžia eiti motinoms. Šioje rimtyje siela turėtų pastebėti, kad nors ir nesijaučia einanti,
nei ką veikianti, ji eina žymiai greičiau nei žingsniuotos aukojimis, nes ją Dievas neša ant rankų. Todėl, nors ir keliauja Dievo žingsniais, ji nejaučia kelio. Ir dar priduria: labai gerai darai, o siela, kai jo visada ieškai pasislėpusio, nes šitaip labai išaukštini Dievą ir labai prie jo priartėjai, nes jį laikai aukštesniu ir gilesniu nei visa, ką gali pasiekti savo protu ar jausmais. Niekada nesustok mylėti ir mėgaukis tuo, ką suvoki ar jauti apie Dievą. Tačiau mylėk ir mėgaukis tuo, ko apie jį negali suvokti ar pajusti. Taip jo ieškome tikėjime. Nebūk kaip daugybė neišmanėlių, kurie lėtai mąsto apie Dievą, manydami, kad kai jo nesupranta, nepatiria ar nejaučia, tuomet Dievas būna toliau. Tuo tarpu tiesa yra visai priešinga, nes jis būna arti. Dvasingas žmogus turi išmokti būti meilingai susitelkęs į Dievą, nurimus su protu, nors jam tai atrodytų, kad nieko nedaro, nes šitai po truputį ir labai sparčiai į jo sielą įsilies dieviškoji rimtis bei ramybė su įstabiomis Dievo naujienomis, apgaubtomis dieviškąją meilę. Čia kalbama apie neveiklumą, bet apie pasyvų veikimą. Tai reiškia priimti Dievo veikimą savyje, leisti save formuoti ir panaudoti. Tam svarbiausia yra mokėti laukti su tikėjimu, meile ir atsidavimu, neieškant savajam ego malonių potyrių, ir ieškoti Dievo valios gyventi dabartyje. Jėzaus pavyzdys mums parodo, kad trejus metus Jėzus nepailsdamas skelbė Dievo karalystę, tačiau išmušus lemiamai išganimo valandai Jėzus nugrimsta į gilę tylą. Jėzus tyli, myli ir aukoja pats save Tėvui. Šventoji Eucharistija pratęsia Kristaus išganimo darbą. Mažai kas taip pribloškia šiame didžiame sakramente, kaip tik tyla. Ji gaubinti jau 20 amžių. Jėzus tyli, myli ir aukoja save. Kai meilė yra didelė, jis slepiasi tyloje, nes žodžiai yra pernelyg maži jai išreikšti. Jėzus ir Jėzaus tyla, kaip ir jo meilė, yra užkrečianti. Kai ilgas valandas praleidžiame švenčiausiojo akivaizdoje, jis mus apgaubė savo tyla, aprengė mus savo meilę. Mes tampame ostiją su juo ir kaip jis. Galingiausias užtarimas yra tas, kuris yra atliekamas pasineriant į šventą švenčiausios ostijos tylą, tampant ostiją su juo, kad duotume save kitiems. Kūnas yra artimiausias kelias vedantis į sąmonės ir dangaus karalystę. Bandydamas paaiškinti prisikėlimą, šventasis Paulius rašo: sėjamas gendantis kūnas, keliasi negendantis. Sėjamas prarastas,
ir prastas, kelias garbingas, sėjamas silpnas, kelias galingas, sėjamas juslinis kūnas, kelias dvasinis kūnas. Jeigu esame juslinio kūno, tai esame ir dvasinio. Mūsų fizinis, matomas ir apčiuopiamas kūnas yra pernelyg išorinis kiautas, kuriame gyvename žemėje. Ir kaip puikiai pasakė šventasis Petras, jis yra mūsų gyvenimo padangtė. Šis fizinis kūnas yra išorinė mūsų vidinio dvasinio nematomo kūno forma. Jis mums reikalingas tol, kol it piligrimai keliaujame šiame pasaulyje. Bet kai piligrimystė pasibaigs, jį paliksime. Čia kaip persikeltume į naują lygmenį su savo dvasiniu vidiniu, negendančiu ir bei garbe apvilktų kūnų. Mūsų jutimo organai mato tik išorinę padangtę, bet ne tą, kuris joje gyvena. Taip ir protas nepajėgia pažinti gyvenančią padangtį, kol žmogus yra susitapatinęs su savo protu. Jam neįmanoma pajusti tos nuostabios tikrovės. Protas arba ego, veikdamas per protą, blokuoja sąmonę. Kai vidinė sąmonė yra užblokuojama, kaip atitinka ir atsitinka daugeliui. Žmogus lengvai susitapatina su fiziniu kūnu ir gyvena nuolat susirūpinęs, ieškodamas naujų potyrių. O jei neberanda malonumą teikiančių pojūčių, gali panirti į liūdesį ir depresiją. Jei jų randa, tai nepaliaujamai bijo, kad juos praras. Ir tai bus visada, kol neatsibus giliojo aš sąmonė. Tai yra mūsų vidinė sąmonė. Nematoma ir nesugriaunama žmogaus sukurta pagal Dievo paveikslą ir panašumą tikrovė. Dvasinis arba vidinis kūnas yra mūsų vidinė sąmonės buveinė. Tai ir gyvojo Dievo buveinė, pašventinta šventosios dvasios. Savo vidinio kūno dėka esame paslaptingai sujungti su Dievu. Turime amžiną į gyvenimą, paties Dievo gyvenimą. Viešpatie, mane apgaubi iš nugaros ir iš priekio. Turi uždėjęs savąją ranką ant manęs. Esu tavo stebuklingas kūrinys. Mūsų kūnai yra Kristaus kūno nariai. Vidinio kūno dėka patenkame ten, kur yra Kristus. Esame glaudžiai susiję su visais ir su kiekvienu žmogumi, atpirktu Kristaus. Esame sujungti su kiekvienu mūsų planetos kūriniu ir su visa visata. Nesame atskirti individai. Nesame nereikšminga svetimo pasaulio dalis. Įsisąmoninus šią tikrovę, visas mūsų gyvenimas pasikeitė. Suvokiant savo vidinį kūną, jaučiama šitą patybę ir pripažįstama vienybė su Dievu ir su visa jo kūrinyje. Kai jau kontempliuosi tikrąjį Dievą, turėsi nemirtingą ir negendantį kūną kartu su siela. Gausi dangaus karalystę ir būsi artimas bendra paveldėtoja su Kristumi. Ir jau nebevergausi troškimams, kančioms. Nes būsi tapęs Dievu.
Šventojo Ipolito žodžiai. Dabar norėčiau jums duoti praktinį darbą. Tiek valandų praleidžiame kontempliuodami fizinio, tai yra laikino kūno atvaizdą, veidrodyje. Tai kodėlgi nepaskirti keletą minučių dvasiniam, negendančiam amžinajam kūnui. Kūnui, kuriame mums skirta kartu su visais šventaisiais amžinai regėti Dievo šlovę. Dabar užmerk akis ir įsisąmonink savo fizinį kūną, dalis po dalies, iki galvos. Dievas gyvena ir veikia amžinoje dabartyje. Šią akimirką Dievas kuria kiekvieną tavo fizinio kūno atomą ir kiekvieną organą su begaline meile. Jos kiekviename savo esybės atome, kuriančiąją Dievo ranką ir laimink kūrėją. Fizinis kūnas yra išorinė forma. Tai, kas pasirodo, matosi ir apčiuopiama. Už juos lypi vidinis dvasinis nematomas amžinasis kūnas. Kartais sutelk visą savo dėmesį į vidinį kūną. Tu esi kūnas, visas energija, visas šviesa. Tai jis tave tiesiogiai sujungia su gelbstinčiuoju ir pašventinančiuoju Dievu. Tai gyvoje Dievo šventikla. Stenkis jį pajausti iš vidaus. Stenkis prisiliesti prie jo. Ar jauti jį? Ar jauti, kad Dievo gyvenimas pulsuoja tavo delnuose, rankose, pėdose, krūtinėje? Su kiekvienu iškvėpimu pajusk, kad esi gyvas nemirtingoje Dievo gyvenimo. Pajusk, kad visoje tavo vidinėje esybėje gyvena Dievo dvasia. Pajusk, kad dvasia išlieja tavo viduje Dievo meilę. Ši meilė yra kaip balzamas, kuris tave gaivina, gydo, stiprina, iškelia, sudievina ir tobulina. Įsisąmonink, kad dabar šią akimirką Dievas tave apšviečia tavąją šviesą. Tai yra savo šviesa. Ir pripildo energijos tavo dvasinį kūną. Ilsėkis viešpatį. Stenkis visada palaikyti ryšį su savo vidiniu kūnu ir visada būsi susijęs su Dievu ir su visa žmonija, su visa visata. Ir taip visi vienas kitą praturtinsite. Kai meilė, šviesa ir dieviškoji dvasios energija teiks gyvybę visai tavo būčiai, tapsi dieviškosios malonės ir gyvybės energetiniu centru ir jas paskleis aplinkui save. Ar įmanomas geresnis užtarimas? Ar įmanomas geresnis Dievo pajautimas? Kai esi kamštyje, kai esi priverstas laukti, pažvelk į savo vidų. Įsisąmonink, koks slėpinys tu esi. Šlovink Dievą, melskis už kitus, artimus bei tolimus asmenis. Atrasi, kad visa yra malonė. Kai kažkas nesiseka, kažko netenki ar turi nemalonumų, skubėk pažvelgti į savo vidų. Tada neprarasi ramybės ir giedrumo. Galėsi geriau sakyti gautą iššūkį.
bei jį nugalėti. Tam pakaks vos kelių sekundžių. Bet svarbu. Bet labai svarbu yra tai, ką padarysi, turi nedelsiant. Jei delsi, galiausiai reaguosi pagal protę jau anksčiau nusistovėjusi scenarijų. Tavo protas yra tik lemputė. Palyginus su dieviškąja saule, spindinčia tavo viduje, leiskis vedamas saulės šviesos, o ne lempos. O ne tik lemputės, mielasis. Namas ant smėlio tai yra proto ir jausmų namas. Ant uolos tų, kurie kasa giliau, kurie ieško Dievo būties esmės. Ryšys su savo vidiniu kūnu suteikia gyvenimui naują gelmę. Tai gydantis šaltinis, sustiprinantis žmogaus imunitetą. Kai labiau susitapatini su savo vidiniu kūnu, nei fiziniu kūnu, tada daugiau gyveni Dievo dabartyje, liaujasi kaupęs laiką savo psichinėje ir fizinio kūno ląstelėje. Šitaip žymiai yra pristabdomas fizinio senėjimo procesas. Šventasis Tėve, padėk mums įeiti į mūsų vidinę šventyklą, kurioje gyveni. Duok mums savo akis, kad pamatytume save, kaip tu mus matai. Parodyk mums, kas iš tikrųjų mes esame. Vien iš tavo dosnumo. Viešpatie Jėzau, dieviškasis mokytojau, padaryk, kad mano akis matytų tik gėrį ir grožį, kad mano ausis girdėtų tik tiesą ir nuoširdumą, kad iš mano lūpų išėtų tik meilės ir išminties žodžiai, kad mano rankos tik tarnautų, gyrytų ir laimintų, kad mano kojos būtų gėrio ir ramybės pasiuntinės. Tegul mano jausmai išlieka ramus, geri ir laimingi, kad galėčiau padėti kitiems. Tegul mano kūnas išlieka sveikas ir stiprus, kad iki galo įvykdyčiau Dievo planą man ir atskleisčiau jo tobulumą visiems žmonėms, mano broliams ir seserims. Amen. Aš esu Kristus. Aš esu, kuris esu tavyje. Ir Kristus yra manyje. Prisikėlimas yra šviesa mano gyvenime. Visame, ką galvosiu, visame, ką sakysiu, visame, ką darysiu ir visur, kur tik eisiu.